Labą dieną, mėly klausytojai. Šiandieną su jumis sveikinuosi aš, Viktorija ir Aurėja. Labą dieną, aš Aurėja. Apie kokią knygą šiandien kalbėsime, Aurėja? Apie Monster High Frankenstein viešbutis. Apie ką ši knyga? Apie dvi mergaitės, kurios labai mėgo žaisti ir įrengė savo viešbutį. Gerai, o kas dar vyko? Tada jos pasakė tėvams, kad nori įrengti viešbutį. Ir tėvai sutiko ir kažkur ir surado du seną namą ir jį remontavo. O koks tai buvo viešbutis, kas jame apsigyvendavo? Jame apsigyvendamo davo žmonės, kurie norėjo jį patostagauti ir pailsėti. O kokiame pasaulyje vyksta visa istorija? Monstrų šaly. Kuo ta monstrų šalis skiriasi nuo mūsų? Nes tenais daug ko monstrų ir labai baisu ir tamsu. O kas tau nepatiko tame pasaulyje? Tame pasaulyje man nepatiko, kad visi gazdina vienas kitus. O kas patiko? Ko norėtum, kad mūsų pasaulyje taip pat būtų? Man patiko, kad visi viešbutyje elgiasi gerai ir mandagiai. O kuo tau ši knyga pasirodė neįprasta? Man ji pasirodė neįprasta, nes jinai yra išgalvota pasaka ir mūsų šaly nėra monstrų šalies. O kaip galėtum apibūdinti pagrindinius veikėjus? Pagrindinius veikėjus galėčiau apibūdinti, kad jie geri ir moka gerai elgtis ir yra gražus. O kiek jums metų, kaip jos atrodo? Frankiai metų 8, o Alisai 10. Ir kaip jos atrodo? Jos atrodo baisiai apsirengusios, vienas su žaliais plaukais, o kitas su baltais. Ir viena su baltu veidu, o kitas su žaliu. O kas jums patinka arba labai nepatinka? Jom patinka žaisti ir bėgioti. O kas nepatinka? Skaityti ir mokytis. O tau patinka skaityti ir mokytis? Taip. Tai nelabai panašios į tave veikėjas, ar ne? Taip. O kokios yra jų stiprybės? Frankėsi stiprybė yra, kad gali liviesulą sukurti, o Alisos, kad gali išgydyti visokiausias žaizdas. O kurios tu norėtum stiprybės? Alisos. Ir kaip ją panaudotum? Jeigu kažkas užsigautų, tu aš padėčiau. O ko jos tave sužavėjo, tos pagrindinės veikėjos? Mane jos sužavėjo, kad jos labai gerai draugauja ir įrengė viešbutį. O kuri vieta knygoje tau labiausiai patiko? Kai jos abidvi nuėjo namo ir pasakė tėvams, kad nori įrengti viešbutį. O ką galėtum pasakyti apie knygos pabaigą? Apie knygos pabaigą galėčiau pasakyti tik, kad visi žmonės, kurie norėjo jo pailsėti, labai gerai elgėsi viešbutyje ir važiavo tenais visą laiką. Ko ši istorija tave pamokė? Mane jinai pamokė, kad reikia būti gerai. Ar ši knyga, kaip ir kitos dalys, buvo parašytos kaip dienoraštis? Taip. O kaip manai, kodėl dienoraščio rašymas yra svarbus? Nes gali įsirašyti savo blogas mintis. O ar pati rašai dienoraštį? Taip. Kaip tau jisai padeda? Man padeda, kai aš būnu liūdna ir įsirašau į jį, kodėl aš būnu liūdna, nes man tada pagerėja, kai įsirašau. O kodėl rekomenduotum perskaityti šią knygą? Nes jinai labai įdomi ir galima sužinoti, kad galima įrengti namie savo viešbutį. O kuri šios serijos dalis tau labiausiai patiko? Pirma. Kuom visos dalys yra panašios arba kuo jos skiriasi viena nuo kitos? Jis yra panašios, kad kalbama apie tas pačias mergaitės,
O skiriasi, kad yra skirtingos istorijos. Ačiū tau, Aurėja, už puikų knygos pristatymą. Manau, kad šią knygą labai smagu skaityti ne tik dėl pačios istorijos, bet ir dėl to, kad juk visada smalsu skaityti kitų dienoraščius. Tad mes, Aurėja, rekomenduojame jums šią knygą perskaityti ir atsisveikiname iki kitų kartų. Iki.